Jūs skambinot? Jo, jo, va, čia va žmogus, aš ten kitam krante buvau, žvejojau, girdžiu, reikia gelbėti tuo. Gerai mokyti? Moku plauką, aš žinau. Girdžiu, nebent tada su tuo plauk tenai prie jo ir jam duot tą, lietuvių ten iškūrą. Šviečiu, šviečiu. Ir daugiau tu jam duok tą ratą, tegu įsikabino, o mes ištemsim. Jo. A, girdi. Ko, iškvietė? Iškvietė. Jisai sąmonings. Sąmonings. Ir ten kūdriavo. Ilgą laiką. Jo, daugiau. Ну,